Sveiki, jūs klausotės kasdienės manos, su jumis esu aš, pastorius Mindaugas Pikūnas. Arabai turi vieną išmintingą posakį: vien tik saulė ir jokio lietaus žemę paverčia dykuma. Jei savo gyvenime neturėjai nuopolių ar tamsių akimirkų, būsi išdžiūvęs lyg dykuma. Tu būsi nesubrendęs ir paviršutiniškas. Žmogus subręsta žengdamas per sunkius ir lengvus laikus. Gyvenimas yra mišinys skausmo ir pasitenkinimo, pergalės ir pralaimėjimo, viršukalnių ir slėnių. Tai yra neišvengiama, tačiau tai daro mus gilesniais, mokančiais užjausti kitą, išmintingesniais, nuolankesniais ir tvirtesniais. Šiandien pažiūrėkime į tai, ką Dievas turi pasakyti apie tamsius mūsų gyvenimo periodus ir mūsų gyvenimo slėnius. Rašydamas vieną iš savo įsimintiniausių psalmių, Izraelio karalius Dovydas rašė: nors ir eičiau per tamsiausią slėnį, nebijosiu jokio pavojaus, nes tu su manimi. Tavo ganytojo lazda ir vėzdas apgins mane. Psalmių knyga, 23 skyrius, 4 eilutė. Izraelyje yra tikrasis mirties slėnis. Tai yra gilus ir siauras tarpeklis. Jo apačia saulė apšviečia tik tada, kai yra tiesiai virš jo. Kitu laiku tarpeklis skendi tamsoje. Gali būti, kad pačiam Dovydui teko avis vesti pro tokį slėnį. Toks slėnis tapo geras pavyzdys to, kas kartais nutinka mūsų gyvenimuose. Krizės, sunkumai, netektys, skausmas. Visa tai laikini dalykai, kurie pasitaiko kiekvieno kelyje. Tai yra gyvenimo realybė, tačiau realybė, kuri nėra beprasmiška. Dievas turi planą, vesdamas mus net per mirties ir šešėlių slėnį. Slėniai nėra anomalijos, greičiau šitos nuodėmingos žemės realybė. Dievas, pasinaudodamas jais, nori, kad jie mus sustiprintų ir patikrintų mūsų gyvenimo pagrindus. Žinote, kai viskas mums sekasi, mes net nesusimąstome apie Dievą, apie gyvenimo prasmę, apie savo santykius su artimu žmogumi. Eidami per tamsų slėnį mes išmokstame atsiklaupti ant kelio. Slėniuose sustiprėja mūsų tikėjimas, išmokstame vertinti tai, kas iš tiesų yra svarbu. Tada, kai atsiduriame tokiuose slėniuose ir tokiuose situacijose, kai nejaučiame Dievo vedimo, tada yra patikrinama, kas iš tikrųjų yra mūsų širdyse. Dievui rūpi mūsų charakteriai daugiau negu mūsų saugumas ir patogumas. Dievo tikslas yra ne sukurti mums saugų gyvenimą. Jis nori, kad mes taptume gerai žmonėmis. Gyvenimo laimė kyla iš vidaus, iš pasirinkimų, kuriuos atliekame, iš pasitenkinimo, kurį jaučiame. Išorinė laimė yra laikina, tačiau geras charakteris išlieka. Bet kaip suderinti mylinti Dievą su tomis nelaimėmis, kurias Jis mums leidžia išgyventi? Tai rimtas klausimas. Aš pamenu, kai viena pora išgyveno savo santykių krizę ir žmona nusprendė nebedaryti to, ką ji darė anksčiau. Vyras turėjo imti ir dabar pats rūpinti šeimą už žmoną. Kai skalbinių kalnai tapo nepereinami, jis labai aiškiai suvokė, kokia reikalinga šeimoje buvo žmona. Ir jis labai greitai įvertino, kokia reikalinga vienas kitam yra sutuoktinių pagalba. Panašiai ir Dievas leidžia mums gyvenimuose nutikti skirtingiems dalykams, ne todėl, kad jis nori mus kankinti. Tiesiog tokiais gyvenimo periodais mes išmokstame vertybių, be kurių negalėtume patirti išliekančio pasitenkinimo. Ką daryti, kai mes einame per tokius slėnius? Dovydas sako: aš nebijosiu jokio pavojaus, nes tu, viešpaties, esi su manimi, tavo lazda ir tavo ramstis. Jie padrąsins mane. Taigi Dovydas ragina mus nenusiminti. Jis sako: nebijosiu pikta. Tikintieji Dievu turėtų vaikščioti su marškinėliais, ant kurių turėtų būti užrašyta jokios baimės. Dovydas sako: nors eičiau, jis nekalba apie bėgimą, lėkimą per tamsų slėnį, jis eina ramiai, nes neturi jokios baimės. Jis pasirenka nebijoti. Ar jautėtės kada nors prislėgti? Kas jeigu pasakyčiau, kad jūs pasirenkate būti prislėgti? Jūs pasirenkate galvoti niūrias mintis, pastebėti tik tai, kas neigiama ir nežiūrėti į Dievą bei visus kitus gerus dalykus. Tačiau tai mes galime pakeisti, nes tai irgi yra pasirinkimas. Kaip pasirinkti nebūti prislėgtu? Reikia nukreipti savo žvilgsnį nuo problemų į Dievo jėgą. Štai kaip. Jūs galite paimti du žmones ir patalpinti juos į identišką situaciją. Vienas iš jų bus sugniuždytas, o kitas sustiprės. Sutelkti savo dėmesį reikia ne į situaciją, kurioje esate, o į Kristų mūsų gelbėtoją. Ne į problemą, o į Dievo jėgą. Apaštalas Paulius rašė: jums tekę išmėginimai tėra žmogiški. Dievas ištikimas. Jis neleis jūsų mėginti virš jūsų jėgų, bet su išmėginimu duos ir išeitį, kad galėtumėte atsilaikyti. Pirmas laiškas Korintiečiams, 10 skyrius, 13 eilutė. Žmogaus energija nėra amžina. Jei sudėtinga situacija užsitęsia, jėgos mus apleidžia. Žmogaus ištvermė taip pat netveria amžinai. Einant per tokius slėnius reikia energijos šaltinio didesnio nei mes.
Jei manai, kad tik savo jėgomis viską atlaikysi, pamiršk tai. Visiems reikalinga Dievo pagalba, nes mūsų pečiai yra per silpni. Stambus tavo vardas, tu iškėlei savo šlovę virš visų į dangų. Kūdikių ir žindomųjų lūpomis tu paskelbei apie savo jėgą savo priešams, kad nutildytumei priešą ir keršytoją. Kai pažiūriu į tavo dangus, tavo rankų darbą, į mėnulį ir žvaigždes, kurias tu pats išdėstei. Kas yra žmogus, kad jį atsimeni, ir kas žmogaus sūnus, kad jį aplankai. Jį padarei ne ką menkesnį už angelus, garbę ir šlovę tu jį apvainikavai. La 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 la. Viešpatie mūsų valdove, koks įstambus tavo vardas, tu iškėlei savo šlovę virš visų į dangų. Kasdienė mana. Dovydas rašė, nebijosiu jokio pavojaus, nes tu esi su manimi. Dievas pažada ne tik duoti savo jėgų, jis pažada ir būti šalia. Jūs niekada nebūsite vieni slėnyje, Dievas bus su jumis. Pranašas Izaijas rašė savo knygoje, kai brisi per gilius vandenis, aš būsiu su tavimi ir upėse tu nepaskesi. Kai eisi per ugnį, nesudegsi ir liepsnos tavęs neprarys, nes aš esu viešpats, tavo Dievas. Izaijo knyga, 43 skyrius, 2 ir 3 eilutės. Tu nesudegsi ir nepaskesi, Dievas bus šalia kiekviename tavo žingsnyje. Nėra ko bijoti, kai Jėzus yra šalia. Dievas nesėdi danguje ir savo tyliai nekalba. Tikiuosi, jam pavyks. Jis kartu su mumis. Dievas pažada mus išvesti. 4:23 psalmės eilutėje rašymo stilius sąmoningai pasikeičia. Jei pirmoje psalmės dalyje Dovydas apie Dievą kalbėjo trečiuoju asmeniu naudodamas įvardį jis, tai dabar, kalbėdamas apie slėnį, jis apie Dievą kalba antruoju asmeniu kreipdamasis į jį tu. Jis jau nekalba apie Dievą, jis kalba Dievui.
Kai einu per slėnį, aš noriu kalbėti ne apie Dievą, o Dievui. Tikroji religija yra santykiai su Dievu. Tai nėra vien tik taisyklių laikymasis ar teisingų dalykų darimas ar sistemų išradinėjimas. Brandus tikintieji jums pasakys, kad arčiausiai Dievo jie buvo tada, kai ėjo per tamsius gyvenimo slėnius. Kai einame per slėnį, esate pavargęs ir išsekęs, kalbėkite tiesiai Dievui. Tokiomis akimirkomis jūs geriausiai galite tikėtis išgirsti Dievą sakant, aš esu su tavimi, tu esi ne vienas. Karalius Dovydas taip pat primena, kad Dievo lazda ir vėzdas jį saugos. Lazda ir vėzdas buvo du pagrindiniai įrankiai, kuriuos naudojo ganytojas. Vėzdas buvo apie 50 cm lazda su sunkiu gumbu gale. Ji buvo naudojama apsaugai. Ganytojai būdavo įgudę paleisti šį vėzdą į bet ką, kas puldavo avis. Šiandien ganytojai nebenaudoja vėzdų, jie jau naudoja šautuvus. Tačiau visa tai mums primena, kad kai einame per slėnius, Dievas nesėdi danguje ramus ir apatiškai viską stebi. Jis pasiruošęs mus apginti, jei kas nors norėtų mus sužaloti. Kai mes kovojame su sunkumais, Dievas yra pasiruošęs kovoti už mus. Kitas įrankis ganytojo rankoje buvo lazda. Tai buvo ilgas pagalys su lenktu galu. Ganytojas lazdą naudojo vesdamas avis. Jis naudojosi lazda, kad prisertintų klaidžiojančias avis prie savęs, pakeltų jas ir vestų jas teisinga linkme. Kai mes einame per tamsius savo gyvenimo slėnius, Dievas yra ne tik šalia, mus saugodamas, bet ir naudojasi savo ganytojo lazda, artindamas mus prie savęs ir vesdamas mus teisingais keliais. Jis einas kartu su mumis, apsaugo mus ir žiūri, kad mes nenueitume klystkeliais. Daug blogybių patiria teisusis, bet iš jų visų išlaisvins jį viešpats. Tokias eilutes randu Psalmių knygoje 34 skyriuje 19 eilutėje. Visi, ir krikščionys, ir nekrikščionys eina per sunkumus. Tikintis ir netikintis eina per gyvenimo slėnius. Visi kartais išgyvena finansinės, emocinės ir fizinės krizes. Tačiau yra vienas skirtumas. Didelis skirtumas. Skirtumas yra ne šešėlių nebuvimas, o ganytojo buvimas. Tikintys gauna jėgų ir ramybę, nes tiki, kad Dievas yra su jais. Kasdienė mana. Čia galėjo būti jūsų reklama.